Sveiki! Taip, aš gyvas. Šiame video bloge norėčiau pašnekėti apie vieną dalyką, kuris man duoda ramybės nuo praeitų metų. O šiaip tai daugiau, netgi prieš 2 metus. Bet nesmė. Yra tokia dėla, prieš 2 metus dariau front flipą. Savo patį pirmąjį front flipą. Ir aš esu failinu. Ir negalėjau jo dabar čia neįdėti, nes tai būtų nesąžininga. Ir man tai neduoda ramybės. Bet tą video aš dabar įkelsiu ir pažiūrėjau, kas išėjo. Taigi žiūrim video. Kaip aš gražiai reguliuoju eismą ir atkreipkite, kaip jis manęs klauso. Eina ten, kur pasakysiu. Taigi, pasiruošęs įsipigėjimui. Aš bėgu. Bla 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 bla. Kaip man, aš jį padarysiu ar ne? Taigi, balsuokime. Kurie mano, kad aš jo nepadarysiu, einame čia. O kurie mano, kad padarysiu, einame čia. Taigi 95% žmonių mano, kad aš jį nepadarysiu, o kiti 5 lieka ištikimi Dievui, kad aš jį padarysiu. Tik žiūrim, kurie teisus. Dievo tikintis ar netikintis. Oi, tu ma, pizdan. Aš nukritau, bet aš bent padariau pusę kelio ir apsisukau vieną ratą. Bet aš nepilnai nusileidau ant subinės. Ir nepastebėjot, kaip aš žymiau keikti. Pizdan. Nepaisant to, kad nepadariau front flipo, nukritau ant subinės, tai dar ir mano šypsena veide kaip pas Keviną iš Vienos namuose. Pažiūrėkit, koks palyginimas. Panašu. Įdomu, kodėl aš toks patenkintas, kad jo net nepadariau. Bet mano šypsena veide, lyg gavęs 20 kalėdinių dovanų, man nupirkė vieną eglę ir gavęs bemsą su Maugliu. Jo, labiausiai patiko, kaip aš reguliuoju eismų pradžioje. Čia jau grįžtame iš pabaigos į pradžią. Biškį apkalbėkime ir pakalbėkime apie tai. Ten aš reguliuoju kaip policininkas kiaurą dieną, naktį dieną. Blet, ką čia nusišnekėjau. Aš ten kaip tie mentai, kurie kiaurą dieną masikuoja savo lasdelėm gatvėje. Jo, ir vis dar nesuprantu, kad aš nedirbu tokios specialybės. Taigi dar galite pasiklausyti kokią gražią šaglutę turiu namuose. Taigi štai ir aptarėm vieną video, kuris man nedavė ramybės už 2 metus. Ir aš apkalbėjau drąsiai, maloniai ir kaip tik galėjau. Tas video buvo smagus. Jisai filmuotas su telefonu Nokia 6, ten kažkoks 130, man atrodo C. Nes matot kokybė lempinė, lyg filmuota su bulve. Blogiausiu atveju su keptuve. Kepa? Taigi štai tiek šiame video blogė. Jei norite daugiau blogų, užeikite mano kanalą, paspauskite nežinau ką ir ten surasit kažką, kur galima paspausti eiti fanus. Galite sakyti, kad aš kopijuoju Rėksnį, kopijuoju William Johnsoną, kopijuoju dar kokį Bybį, bet pasakysiu tik tai vieną. Darau kaip aš noriu ir man yra nusipisti ant jūsų nuomonės.